Pamokos iš Maldyvų, armija sekėjų, kolegų kirčiai ir pagaliau visa tiesa apie garsiausią Lietuvos mokytoją. Veronika, tu nusibodai. Įspūdingi namai, jaunesnis sutuoktinis ir istorija, kurios juodu dar niekada nepasakojo. Gyveni aukštumoje, sakykim, tuo metu ir labai greitai viskas nukrinti. Simas ir bankrutavo ir mes teko gyventi kartu ir viską pradėti nuo nulio. Kita tema. Aš kalė. Pasaulyje perversmą sukėlė laboratorijoje užauginti deimantai ir jų užkalbėtoje iš Kauno. Sveiki, nauji metai, nauja platforma, bet tai nėra nauja pradžia. Tai jums puikiai pažįstama gyvenimo būdo žurnalistika su kokybės ženklu. Nuo šiol kas antrą savaitę su komanda dalinsime su jumis išskirtiniu turiniu. Tad nesakau, kaip gera sugrįžti, sakau, vėl malonu jūs matyti. Čia laida Gyvenimas yra gražus. Ji kitokia, drąsi, išvaizdi, lydima sėkmės, sekama tūkstančių sekėjų socialiniuose tinkluose. O save pristato labai paprastai. Aš esu mokytoja Veronika. Nuo savęs galiu pridurti, kad tai ko gero garsiausia mokytoja Lietuvoje per pastaruosius kelis dešimtmečius į švietimą sugebėjusi atkreipti visuomenės dėmesį taip, kaip to nesugebėjo padaryti net aukščiausi šalies pareigūnai. Ir vis dėlto, kas ji? Jauna moteris savo viešai demonstruojamų gyvenimo būdu lepinanti sekėjus ir būkime atviri, tai erzinanti ne vieną. Pusvalandis kelio nuo sostinės šurmulio ir atsiduri tikroje ramybės oazėje. Miškų apsuptyje įsikūrusio uždaro rajono gyventojai čia mėgaujasi erdviais sklypais, tyla ir draugiška kaimynyste. Būtent apie tokius namus ne vienerius metus svajojo Veronika ir Simas Kazilioniai. Ko gero, garsiausia Lietuvos mokytoja ir metais jaunesnis jos sutuoktinis verslininkas. Tai pirmas kartas, kai televizijos kameroms juodu praveria savo tvirtovės duris ir, kaip patys juokauja, supažindina žiūrovus su pagrindiniu šių namų šeimininku, sūneliu Dominiku, kurio veidą nuo viešumos iki šiol akylai saugojo. Ką tau pačiam reiškia namai? Žinai, yra žmonių, kurie sako, namai man tai yra vieta, kur aš susidedu daiktus ir grįžtu tik permiegot. Kitiem tai yra ta tvirtovė, kur nuo katės iki žmonos ir uošvienės visi turi jausti saugus ir laimingi. Taip, tai būtent ta tvirtovė man dabar yra, nes aš visą gyvenimą nemėgdavau būti namie. Nežinau kodėl. Studentaudavau, būdavo šeštadienis atsikeli, vienas namuose, oi ką veikti, kažkam skambinę, kažkur eini pavalgyti, nežinau. Beleką, kad tik nebūtų namie ir buvo tikrai taip, kad grįžti tik permagyti. Dabar kaip įsikėlėm čia, iš tikrųjų pradėjau pamėgti būti namuose ir man nebereikia būtinai kažkur užvažiuoti. Aš mieliau tavo šeštadienį būsiu namuose, išeisiu į kiemą. Mes tik šiemet susitvarkėm ir aš labai skubėjau šiemet tvarkytis ir tikrai daug pastangų įdėjau, kad viskas susitvarkytų iki vaiko gimimo. Tam, kad vaikui gimus išeina į terasą su vežimėliu, gražu, švaru ir nereikia sukti galvos, nereikia ten mieste kažkur eiti ieškoti miškų, kažkur važiuoti, viskas yra vietoj. Ir pradėjo tas ir jaustis, kad čia yra šeimos namai ir kai tavęs laukia namie šeima, natūralu, kad nori namo. Net jei neturite vaikų ar visiškai nesidomite švietimu, apie mokytoją Veroniką tikrai esate girdėję. 10 000 sekėjų socialiniuose tinkluose turinti 32 Vilnietė tikrai ne kartą patraukė jūsų dėmesį savo aštriais pasisakymais ir jau 11 metų viešai demonstruojamų gyvenimu. Ar ją žavimasi? Taip. Ar jai pavydima? Dar labiau. O klausimai, iš kur pradinių klasių mokytoja turi tiek pinigų, kad gali keliauti po egzotiškiausius kraštus, vairuoti naujutėlaitį automobilį ir gyventi kelių šimtų kvadratinių metrų name, jos jau seniai nei erzina, nei skaudina. Kelių gerų metų iš tikrųjų reikėjo to. Bet viskas labai natūraliai kažkaip gavosi, nes dalinausi savo patirtimi, dalinausi įvairiais darbeliais, tai dabar net pasižiūriu savo puslapį pradžioje, tai atrodo, Jėzus Marija, ką aš ten tokia dalinausi, kad taip užkabino. Tai net keista iš tikrųjų, nes per 10 metų visko tiek daug prisidėjo ir pasikeitė, tai net neįprasta.
Dėmesys jai tikrai patinka, nes būtent jo dėka gali skleisti ne visada į patogius rėmus telpančias savo idėjas, viešai kalbėti apie tikrą, o ne pagražintą mokytojo kasdienybę, bei visiems priminti, labai stengiantis įmanomą realybę paversti visas savo svajones. Natūraliai viskas iš tikrųjų gavosi, aš nuo pat vaikystės norėjau tapti mokytoja, turėjau labai puikų pavyzdį savo pradinių klasių mokytojas, ją žavėjausi, jos meilė vaikams, tai norėjau ją lygiuotis ir man pavyko, manau. O kaip atsitiko taip, kad iš tikrųjų internete, ieškant pagal pačios vardą ir pavardę, bendrai užtenka vieną įsivesti mokytoją Veroniką, ar ne? Tai ko gero labiausiai aptarinėjama Lietuvos mokytoja. Taip, sutinku su. Čia plano dalis? Nebuvo tokio plano dalis, bet aš norėjau tiesiog visam pasauliui išsireikšti ir pasakyti, kad aš esu pradinių klasių mokytoja, kad šitas darbas tikrai yra mane vežantis, kad man jisai patinka ir visi žinokit, kad būtent aš esu mokytoja ir kaip man gera dirbti šitą darbą. Mokytoja Veronika prieš gerą 10 metį internete atsirado ne kaip projektas, tikrai ne kaip verslo planas, be reklamos ir dirbtinai kuriamo turinio. Ji tiesiog dalijosi tuo, kuo gyveno – pamokomis, džiaugsmais ir nuovargiu. Tuo metu Lietuvoje tokių paskyrų beveik nebuvo, gal todėl ir užsimezgė itin stiprus ryšys su auditorija. Žmonės pamatė ne idealizuotą mokytoją, o tikrą žmogų. Aš visą laiką stengiausi būti kitokia, buvau drąsi ir visą laiką siekdavau savo tikslų ir galėdavau lipti per tas ir galvas, jeigu aš kažko noriu būti mokytoja, jeigu noriu pasakyti ir aš visiems garsiai tai imsiu ir sakysiu ir galbūt nusibosiu šiek tiek su tą mokytoją, nes kai aš tik pradėjau tą savo, pavadinkim, karjerą, tą mokytojos Veronikos puslapį, kai postinau per visas grupės Facebook'e, tai man draugai rašė: Veronika, tu nusibodai. Kiek galima, tas pats per tą patį, nes aš vis norėjau promautinti savo puslapį. Sakom, mes kiekvieną vakarą matom. O aš 8 valandą per visas grupės, aš esu mokytoja Veronika, tai buvo tokių kalbų ir iš draugų, bet aš tai nekreipiau dėmesį, nes aš jau link savo tikslo, aš norėjau pasakyti, aš mokytoja. Streikai, valdžios abejingumas, pavargę ir viltį praradę mokytojai. Tai ir dar daugiau Veronika socialinių tinklų pagalba rodė visai Lietuvai. Tačiau viešumas, kaip žinia, turi ir savo kainą. O gali taip nuoširdžiai pasakyti, dažnai teko pačiai susidurti su tuo požiūriu, o kam jinai visą čia tai daro? Taip, tikrai taip ir buvo ir klausinėjo, koks tavo tikslas viso šito, kam tau šito viso reikia. Tai mano tikslas buvo tiesiog pasakyti, kad aš esu mokytoja ir dalinti savo patirtimi, parodyti tą tikrai mokytojos gyvenimą, be jokių užuolankų, kaip jisai yra, kaip viskas vyksta mokykloje, be jokių pagražinimų. Ir per tą patį streiką irgi aš buvau tą vienintelę mokytoją, kuri laivą pradėjo filmuoti būtent ministerijoje, be jokių žurnalistų, be nieko, be jokių pagražinimų, taip kaip pas mus tada tenais buvo. O netekdavo susilaukti tokių įspėjimų, kad gal šiek tiek tyliau? Teko pačioj pradžioj, sena administracija buvo, tai jie kalbėjo, kad gal tu taip nedaryk, gal taip nereikia. Labai daug vilnių esu gavus dėl savo rugsėjo 1-osios, dėl to, kad aš visą laiką noriu padaryti vaikams šou, kad jie ateitų ir tą emociją patirtų, wow, čia, kaip gražu, kaip faina, kaip smagu, kad jie eitų į mokyklą su džiaugsmu, su gera emocija, kad jie prisimintų. Tai man sakė, Veronika, gal tu taip nedaryk, nes mūsų mokytojai taip nedaro kaip tu. Ir taip bandė mane nuleisti, bet aš į vieną ausį man eidavau, pro kitą išeidavau. Vargu ar pati Veronika tikėjosi tokios dėmesio bangos, kokia ją užklupo prasidėjus koronaviruso pandemijai. Ypač tada, kai kolegos ir aplinkiniai sužinojo, kad nuotolines pamokas ji veda iš saulėtų Maldyvų. Tai kaip čia taip mokytoja sau leido išvykti, kai visi... Iš viso, iš kur pas mokytoją tokie Taip, iš kur pinigai, tai ir dar Maldyvai, tas pats pavadinimas, toksai egzotiškas, gražus, tai per karantiną išvykome, nes visi buvo užsidarę. O aš paklausiu, sakau, koks skirtumas, iš kur aš vėsiu pamokas, ar iš Druskininkų, ar iš Lenkijos, sako, nesvarbu, iš kur tu nori ten įvesk, svarbiausia, kad tu vestum. Nu, gerai pagalvojau, tai jeigu nėra skirtumo, tai mes nusprendėm keliauti į Maldyvus ir prasidėjo tenais mokytojai iš Maldyvų veda pamokas, kaip čia taip. O jeigu žiūrint taip giliau už visų tų komentarų arba už to tokio, pavydo, tai kaip tos pamokos iš Maldyvų moksleiviams labiau patikdavo?
Smagu buvo, aš jiems ir vaizdų parodydavau, ir pasaulį tą parodžiau, kaip iš tikrųjų gali būti, kaip kitas pasaulis atrodo, ne tik žiema, bet gali būti ir palmės, ir šilta jūra, ir mokytas tikrai gali sau leisti, ir jeigu kažkas nori tapti mokytoju, tai tikrai drąsiai tegu siekia savo svajonės. Kas yra negerai su lietuviais, kad jie įsivaizduoja, kad mokytas visą laiką turi būti nuskriaustas? Tai gal jie tiesiog dar nepripratę ir jiems yra neįprasta matyti ryškias asmenybės, kurios kalba, kurios sako taip, kaip yra, tą tiesą. Tai nepripratimas galbūt, nes kaip buvo anksčiau ir kaip yra dabar, yra du skirtingi dalykai ir galbūt jie pripratę prie to senesnių tų laikų, kaip pas juos buvo ir jiems galbūt natūraliai atrodo, kad ir pas mus dabar taip turėtų būti, bet viskas keičiasi, viskas eina į priekį ir viskas yra visai kitaip ir prie to reikėtų tiesiog prisitaikyti, priprasti ir priimti tai. Tuomet kilo tikras skandalas. Klausimas, kuris tada skambėjo garsiausiai, iš kur mokytoja turi tiek pinigų? Ir sekėjų padaugėjo, ir aišku, ir komentatorių padaugėjo daugiau. Jiems patinka ta mano kasdienybė, nes būna, kad įkeliu kažkokią reklamą, tai būna priekaištų, kiek galima tos reklamos, mes norime matyti jūsų kasdienybę. Tai kažkada įkeliau savo vaiko, kaip aš ten plaunu tuos rūbelius, tai peržiūriu tiek pasidarė daug, kad net nesuprantu, kodėl taip įdomu yra, tos mano vaikas, mano būtis yra žymiai įdomiau negu kokie mano darbai ar pasiekimai. Netiek daug dėmesio sulaukia, kaip ta mano būtis, tos mano kelionės. Nežinau, gal smalsu pamatyti, gal įdomu, kaip ta mokytoja, dirbdama mokytoja, gali savo tiek daug leisti, tai jiems smalsu, manau, iš smalsumo ir žmonės ateina pasižiūrėti, nes vis tiek mokytoja ta profesija, kur kaip ir ir seniau, kad ar mokytoja taip gali savo leisti. Socialiniai tinklai ne tik išgarsino Veroniką, padėjo jai gerai uždirbti, bet kaip ir buvo galima tikėtis, atkreipė vyrų dėmesį. Išvaizdi moteris sulaukdavo daugybės kvietimų į pasimatymus, bet juos ignoruodavo. Vis dėlto vienas patiktukas, vėliau virtęs trumpa žinute, sugebėjo atkreipti jos dėmesį. Ir tą žinutę siuntė Simas, Kėdainiuose gimęs, sostinėje verslus įsukęs ir laimės ieškoti Vokietijon išvykęs vyras. Sportiškas, neslepiantis silpnybės tatuiruotėms ir žodžio kišenėje tikrai neieškantis. Tačiau ši pažintis romantika pradžioje tikrai nekvepėjo. Jeigu taip tiesiai šviesiai sakant, tai tuo metu tiesiog buvau, ilgai be santykių ir toks buvo. Aš daug kam rašydavau, tai nebuvo, kad jai ten, sakykime, specialiai tik jai parašiau. Bet visą tai išsirutuliojo iki kur esam dabar. O labai užkabino tą gerąją prasme sutikimas į pasimatymą eiti, bet prieš tai atlikti namų darbus. Kaip iš tikrųjų, kaip tikra mokytoja uždavė. 60 klausimų klausai. Jo, bet tai iškart iš tikrųjų labai ir sudomino. Nes kai galbūt daug su kuo bendraudavai anksčiau, vis tiek turi tą kažkokią ir kitokią patirtį, tai tikrai buvo įdomu iškart. Čia kažkas kito, kažkas naujo. Nes taip, susitari susitikti kavos, ten kažką pasirašinėjai, susitinki, pašneki daugiau mažiau, ir nieks neaišku iš esmės, reikia 2, 3 ir galbūt ten, 10 pasimatymą. O čia per pirmą pasimatymą praktiškai visus rūpimus klausimus atsakė. O ilgai galvoji tos klausimus? Man užtruko. Jo, mes kokias 2-3 savaitės turėjau tam pasiruošti, tai tikrai buvau pradžiai 20 klausimų, man atrodo, sugalvojęs. Kažkaip pasirašinėjom, kiek klausimų turi, sako, 60. Kiek tu, kiek čia sakyti, aš tik 20. Ir pasakiau, aišku, po to ir sako, davai sutarėm 60. Gerai. Reikėjo pasukti galvą. Tokių paprastų buvo klausimai, kokią mėgsti spalvą, bet iki tokių visokių ten ir pabučiuok mane, čia tik tais pradžia, ten daug įdomesnių buvo. Bet kas čia įdomi istorija, kad aš jos buvau gražiai sudėjęs šiaip. Kaip ten pradžiai spalva, ką mėgsti. Ir po truputį mano mintis, kad vakaro eigoje, jau po poros valandų pažinties, jau tada daisim gal iki bučinio ir ten klausimų ir buvo ir apie seksą ir apie viską. Bet kažkaip duodant, jie susimaišė ir ištraukė pirmą klausimą, pabučiuok. O ta jos drąsa, kad iškart ir pabučiavo, pliusų pridavė? Pridavė. Taip, nes iškart parodė, kad drąsi moteris yra. Mes susipažinome per Facebooką. Labai paprastai iš tikrųjų, aš pamačiau jo nuotrauką jisai buvo baigęs magistrą, pagalvojau, ne tik gražus, bet ir išsilavinęs vyrukas. Tai palaikinau jo nuotrauką ir jis man parašė. Bet labai banalią žinutę jis man parašė, o kaip norėčiau su tokia mokytoja nueiti kavos.
dar vienas su mokyta. Prieš tai daug tokių buvo, ne? Taip, daug, jisai ne pirmas, bet paskutinis. Ir vėliau jisai kažkaip parašė dar įdomesnį žinutę, aš dabar neprisimenu, bet aš kažkaip įsikabinau ir galvoju, jam reikia atrašyti. Atrašiau ir kažkaip žodis po žodžio ir mes susitikome, bet mūsų pasimatymas buvo labai ypatingas. Aš kaip mokytoja, aš esu kūrybiškas, sugalvojau, kad reikia kažkaip jį išbandyti. Tai sakau, susigalvokime po 60 klausimų kiekvienas. Ir man pasimatymą. Taip. Neblogai, ar ne? Taip, jisai turėjo ką veikti ir su mama tarės, ir su draugais, kokius čia klausimus užduoti. Tai ir aš turėjau darbo, ir jisai, ir paskui mes taip labai galėjome bendrauti, nes vis tiek, kai tik pradedi pažindintis, jis kažko paklausė, o čia, negaliu, nes aš rašiau tam tikrą klausimą, tai šito neklausiu. Tai kai susitikome, tai traukėme tos klausimus. Ir pirmą klausimą, kurį aš ištraukiau iš jo, tai ar gali mane paučiuoti? Pirmas. Taip. Aha, net baisu pagalvoti apie paskutinį. Gerai, ir koks tavo atsakymas buvo? Tai iš tikrųjų taip netikėtai, nes pas mane buvo taisyklė, kad per pirmą pasimatymą aš nesibučiuoju, bet nežinau kokią magiją, ką jis man ten padarė, pribūrė. Sakau, gerai. Yra tam tikra vieta, važiuojant link Trakų, aš jį pirmą kartą pabučiavau ir dabar mes važiuojam link Trakų, visą laiką pasibučiuojam ir nesvarbu, ar mes būsime susipykę, ar susiginčiję, ar laimingi, ar kas, ar draugų pilna mašina, mes tiek turim pasibučiuoti tai vietai. Nors šiandien jų dviejų pasakojimai skamba kaip gražiai besirutuliojusi meilės istorija, tačiau iki šiol tik artimieji ir brangiausi draugai žinojo kitą šios istorijos pusę. Kai Veronika ir Simas vienas kitam ėmė puoselėti šiltus jausmus, vyro pečius slėgė bankrotas. Jo kišenės buvo tuščios ir kaip pats prisipažįsta savo svajonių moteriai pasiūlyti jos verto gyvenimo, jis paprasčiausiai negalėjo. Daug tokių temų atvirai ir pasikalbėjom ir buvo tokių dalykų, kai Simas ir bankrutavo ir mes teko gyventi kartu ir viską pradėti nuo nulio, tai mūsų tokia istorija ir ta pažintis tokia, kur viską pradėjom nuo nulio iš tikrųjų. Ir tas verslas buvo jo ir sėkmingas ir viskas, bet vieną dieną taip nutiko. Ir jisai gyveno ir Vokietijoje ilgą laiką ir aš sakau, tai viskas, grįžk į Lietuvą. Ir jisai sutiko. Aišku, nelabai gal taip labai norėjo, bet sako, kaip aš čia dabar grįšiu, be nieko, mes kartu padarysime labai daug. Ir šią dieną mes turim labai daug. Tai va, tas galbūt kartu tikėjimas vienas kitu mums atnešė labai daug ką. Tau yra lengviau, kad šalia sėdi tavo moteris ir sako, o davai, aš padėsiu ir kažką darom, ar vis dėlto tu esi iš tų žmonių, kur galvoja, aš dabar išspręsiu tos sunkumus, o tada jau... Aš realiai tikrai nenorėjau dėl to grįžti, nes man tikrai buvo sunku, ten tikrai sunkus momentas, juolab mes susipažinom, pas mane atvažiuodavo, ten ir monakai visokie, kibičiai, gyveni aukštumoje, sakykime, tuo metu ir labai greitai viskas nukrinti. Tai man buvo šiaip su savim labai sunku, prieš save sunku. Ir Veronikos tas kvietimas grįžk pas mane, pradėsim kartu, aš pradžiai tikrai ne, tu manęs tokio nepamatysi ir buvo ten iki tiek maždaug, kad atvirkščiai, kad aš tavęs nenoriu čia kišti, einam skirtingais keliais maždaug, aš susitvarkysiu ir žiūrėsim kaip bus. Bet kažkaip sugebėjau įtikinti grįžti ir pradžiai tikrai man kaip vyrų buvo sunku, bet šalia tokios moteris labai greitai, sakyčiau, atsistojau ant kojų ir ten buvo mėnesio dviejų turbūt klausimas, kada vėl viskas buvo gerai. Sunkumus juodu įveikė drauge ir tai tik dar labiau sustiprino jų ryšį. Bučinys Trakų kelyje tapo tradicija. Po 3 metų draugystės vyras pasipiršo savo išrinktajai. Sužadėtuvės įvyko Vokietijoje. O kas tau buvo iš tikrųjų svarbu tame žmoguje, su kuriuo kursi ateitį, kokios savybės, kad žinotum, kad taip, tai yra būtent jis? Kad jisai būtų geras, kad jisai gerbtų moterį, kad būtų supratingas, įsilavinęs ir kad aš turėčiau apie ką su juo pasišnekėti. Amžinos meilės įžadais Veronika ir Simas apsikeitė Indijos vandenyno skalaujamuose Maldyvuose. Tądien viskas priminė tikrą pasaką, kurią juodu kūrė drauge. Gal todėl ir savo santuokos vaizdo įrašą jie gali žiūrėti daugybę kartų, kad mintimis ir jausmai sugrįžtų į jiems tokią ypatingą dieną. Kad čia buvo mano svajonė, aš jam ją pasakiau, jisai sako, gerai, kodėlgi ne, darom. Aišku, buvo ten tokių galbūt niuansų, galbūt ne taip, kaip tenais aš labai jau smulkmenų norėjau, vis tiek reikėjo su juo pasitarti, pakoreguoti tam tikrus dalykus, bet vis tiek jos įvyko Maldyvuose ir įvyko taip, kaip aš norėjau ir čia buvo mano svajonė, prie kurios jisai prisidėjo maksimaliai.
Žinai, klausant tavęs, man susidaro toks įspūdis, kad į kompromisus jūsų santykiuose labiau linkęs jis negu tu. Nu taip, jisai yra diplomatiškesnis, taktiškesnis, jisai moka taip gražiai apeiti, išsilyginti. Taip. Aš galbūt esu tokia aršesnė, tokia kaip užsidegu kaip degtukas, o jisai toksai ramiai, Veronika, ramiai, viskas bus savo laiku, ramiai. Tai aš tokia, man čia ir dabar reikia, o jisai moka taip nuraminti ir pasakyti, kad viską turėsim, bet viskas savo laiku. Nereikia niekur skubėti. Žinai, šiaip vyrai bijo drąsių moterų, ypač ryškių moterų, žinai. Nekėlė tau baimės, tai kad jinai yra labai matoma, kad tikrai neieško žodžio kišenėje ir kad greičiausiai tu pats atsidursi po tom šviesom. Ne, man tas nebuvo baisu ir man kaip tik yra, manau, ir gerai, ir postūmis pačiam į priekį, kadangi jeigu būtų žmogus, kuris šalia tavęs, ar neveiklus, ar nieko įdomaus neveikia, greičiausiai ir tavęs sudintų. Bet kai čia yra žmogus, kuris Aš jau mėgstu dirbti, bet būdavo anksčiau, kai būte gyvenom, grįžti į 6, Veronika dirba, reikia 8, aš neįsiu gulėti, kaip žmona dirba, pats kažką eini prie kompo ir padirbti. Tai man tai buvo tik tais postūmis į priekį ir man tas labai patiko. Praėjusiu metu Liepos 23 dieną jų gyvenimą dar labiau praturtino sūnaus Dominyko gimimas. Tai pirmasis sutuoktinių vaikas, todėl šiuo metu Veronika kartu su vyru mokosi naujų tėvystės vaidmenų ir džiaugiasi kiekviena akimirka. Vis dėlto net ir moters nėštumas, o ypatingai gimdymas, sulaukė daugybės komentarų ir net kritikos strėlių internete. To priežastis – sprendimas į gimdymo palatą įsileisti garsenybių fotografės Anos Roso objektyvą, o vėliau jos darytomis nuotraukomis pasidalinti viešai. Žinoma, tokį drąsų garsios šeimos sprendimą suprato toli gražu ne kiekvienas. Mums pasiūlė ir mes iš karto gerai. Be jokių įkalbinėjimų, kodėlgi ne, nes Ana yra tikrai profesionaliai ir mūsų vestuvės filmavo ir fotografavo ir krikštynas ir viską ir dabar mes ją pasitikėjom. Tikrai žinau, kad tikrai bus gražu, bus estetiška ir sakau, tikrai taip. Sutiko tiek Simas, tiek aš ir mums nebuvo jokių kažko, gal nereikia, ką čia žiūrės. Čia, aš manau, yra labai geras prisiminimas, nes tu tos dienos net kartais ir gali neprisiminti per visas tas emocijas, per visus galbūt skausmus, pergyvenimus, kaip kas, o dabar turi nuotraukas ir kiekvieną kartą gali grįžti į tą dieną ir tas akimirkas ir pasižiūrėti. Čia dar ta riba, kai yra ok? Manau, kad taip. Matot, juolab nebuvo ten kažko tokio, kas nėra ok. Iš esmės, kadangi buvo Cezaris, tai net ir į operacinę neleido. Mes pradžioje galvom, kad bus natūralus gimdymas, tai ten bus dar įdomesni vaizdai. Tai sakykime, gavosi kaip gavosi, bet aš nemanau, kad tai yra tikrai problema ir jeigu mes to norim, mums tas patinka, kodėlgi ne. Nuo mokyklos koridorių iki šių namų jaukumo, nuo triukšmo socialiniuose tinkluose iki vidinės ramybės, nuo vaidmenų iki tikro gyvenimo. Veronika ir Simas jau atrado savo laimės formulę ir ją gali įvardinti garsiai. Visa paslaptis slypi gebėjime surasti balansą. Jau esi radusi atsakymą, dėl ko yra gyvenimas gražus? Dėl to, kad jį yra gera gyventi. Gera gyventi, tiesiog kiekvienas savo gali pasidaryti savo gerą gyvenimą ir aš kiekvieną smulkmeną pradėjau džiaugtis po tėčio mirties, aš tiesiog pradėjau dar labiau gyvenimą vertinti, kad turiu mamą, turiu vyrą, turiu šeimą, turiu kojas rankas, kad turiu darbą ir man tai yra gerai. Kiekvienoje dienoje tu turi kažką surasti, kas tave džiugintų. Tai aš visą laiką vaikų klausiu, pasakyk man 3 dalykus, kurie tau patiko labiausiai mokykloje arba visoje dienoje. Ir 3 dalykus, kuriuos tu pakeistum, ne kas buvo blogai, bet ką tu pakeistum. Tai tai reikia dienoje bent jau rasti ką nors, kas buvo gera. Ir džiaugtis, kad tu dar vieną dieną gali gyventi, išgyventi ją ir turi galimybę. Kiekviena diena yra tavo galimybė. Klausiau, kiek yra savaitė, gal net mėnesyje dienų, kai tu tiesiog išjungi socialinius tinklus, išjungi telefoną ir sakai, dabar šitą dieną jau yra tik man arba tik mums? Kelionėse kartais tai būna arba per kokias šventes jau mūsų šeiminės, kur kartais pasideda telefoną, bet gimus vaikui mano telefonas yra dažniau guli stalčiuje arba ant stalo, nes visas dabar yra dėmesys jam ir tie visi pirmi kartai ir norisi viską taip išjausti, pajausti kartu, tai būna kartais net pasižiūriu, o aš nieko nekėliau.
Bet aš pabuvau su savo vaiku, buvau su šeima, tai vat, galbūt atsiradus vaikui, mano telefonas ėjo į šoną ir galbūt dabar rečiau pasirodau tose socialiniuose tinkluose, nes norisi visą laiką ir dėmesį skirti vaikui, nes manau, kad tai yra labai labai yra svarbu. Aš manau, kad tas turbūt per tuos 5-6 metus atradom tą balansą, kur, kaip čia, sparčiai einam į priekį, bet viskas balansė. Mes turim laiko savo, mes turim laiko pakeliauti, mes turim laiko pamiegoti, gerai pavalgyti, nežinau, pasportuoti ir dabar ir vaikui laiko tikrai sočiai turim. Ir manau, kad visame yra balansas, bet prie to reikia prieiti. Kita tema. Aš kalė. Pasaulyje perversmą sukėlė laboratorijoje užauginti deimantai ir jų užkalbėtoja iš Kauno. Sakoma, deimantai geriausi moterų draugai ir vargu ar tam, kas išdrįstų paprieštarauti. Kito pasakojimo heroję deimantų spindesys supa kasdien ir jį ši moteris regi iš labai arti. Net ir filmavimo metu pasipuošė tiek juvelyrikos, kad už durų regis turėtų stovėti gausybė apsaugos. O štai interviu Monika pradeda labai drastiškų pareiškimų ir tai iškart leidžia suprasti, kad dabar laukia pažintis su išties išskirtine asmenybe. Aš kalė. Pauzė. Trumpa, bet tokia, per kurią spėja išgyventi visą savo gyvenimą. Ji ją palieka sąmoningai. Kaip menininkė, kuri žino, kad tyla kartais pasako daugiau nei žodžiai. Ar man pasigirdo blykstelį galvoje. Ir tada ji nusijuokia. Taip kaip moka tik žmonės, kurie seniai nebesiaiškina, ar jiems galima laviruoti ties aštrios provokacijos riba. Aukso kalė. Susipažinkite, tai juvelyrė ir auksakalė Monika Palevičiūtė arba tiesiog Monci. Vienintelė Lietuvoje oficialiai patentuota kalė ir leiskite iškart papildyti juvelyrikos prekės ženklo Aukso kalė įkūrėja. Šiandien su ja susitinkame Vilniuje. Nors Monika gyvena Kaune, sostinėje ji tampa vis dažnesnė viešnia. Darbai, susitikimai, klientai. Jie atrodo taip, lyg būtų trumpam nusileidusi iš savo pačios susikurto pasaulio. Kraujo raudonumo lūpos, tvirtas žvilgsnis, negali nepastebėti, kad ant jos pirštų ne tik akį rėžiančios spindesio deimantai, bet ir gyvatė. Ne bet kokia, auksinė, su mėlynomis akimis. Jis sukasi ant paties piršto galiuko ir hipnotizuoja neprasčiau nei pati jos kūrėja. Mano taisyklės, aš visą laiką ištikima esu savo susikurtom idėjom, atstovėti iki galo visai minčiai, nepaleisti, nes dažnai žmonės bando tave išmušti iš kelio, ar ne? Taisyklės, disciplina, pagarba klientui, visą laiką atiduotas užsakymas, tai čia esminiai dalykai yra. Iki juvelyrikos jos gyvenime buvo kita kūrybos forma – drabužiai. Ilgi metai, kuriuos šiandien ji vadina ankstesniu gyvenimu. Šiaip atsakymą, aš žinojau, kad aš nenoriu dirbti tą, ką dirbau jau baigusi mokslus po 3 metų. Aš supratau, kad aš čia ne tai. Tiesiog aš nežinau kito atsakymo į klausimą, ką norėčiau toliau daryti. Ji pasakoja apie laiką, kai viskas sukosi tik apie klientų užsakymus, terminus ir siuvimo mašiną. Kai tu padarai daug klaidų, nedariau nei kolekcijų, nei kažkokio viešinimo, uždusau su klientais, neturėjau kažkokio aiškaus plano, vieną dieną tu supranti, kad viskas, kažkas turėtų keistis. Lūžis atėjo ne staiga, bet buvo neišvengiamas. Be jokio dramatizmo Monika prisipažįsta, kad sprendimas keisti kryptį nebuvo paremtas finansiniu saugumu, netgi priešingai. Sąskaitos iš vis nebuvo. Buvo apskritas 0, visiškai. Bet biščikas įkrisdavo į kišenę, aš iš karto atsidėdavau ir žinojau, ką pirksiu. Pradėjau nuo paprasčiausio sidabro gaminukų ir
Esmė buvo, kadangi žinau savo praeito, kaip vadinu, gyvenimo klaidas, kad nebuvo nei koncepto, nebuvo ryškaus pavadinimo, nebuvo idėjos, tai mano buvo tikslas ateiti ir pranešti visiems, kad aš ateinu su mintim, su idėja, kad būčiau atpažįstama, kad niekam nekiltų jokių minčių ir kad jeigu ieškos kažkas gyvatės, tai žinos, kad pas šitą kalę tikrai gausi gyvatę. Gyvatė Moncės kūryboje neatsirado kaip sąmoningas rinkodaros sprendimas. Jie atėjo per asmeninius atsakymus. Buvo toks momentas, aš klausiu dukros, sakau, su kuo aš tau asocijuojuosi, nes aš norėjau iš kažkur gauti atsakymą, ką aš turėčiau kurti, ar ne? Sakau, gal su kokiam gėlytėm, šiltėm, ir taip galvoju, sakau, ne, su gyvatėm. Ta pati be jokios pauzės patvirtino ir buvęs vyras. Pirmasis žalčiukas gimė iš sidabro likučio. Galvoju, gerai, nepjausiu sidabro gabalą, mes iš šiukšlės ir padarysiu aš tą gyvatę. Bet reikia padaryti taip, kad būtų visiškai kitaip. Prekės ženklo pavadinimas kilo iš kalbos, o ne iš noro šokiruoti. Aš viską rašiausi, aš labai mėgstu popierių. Rašiausi, piešiausi visokius variantus, viską dar po šiai dienai turiu. Ir aš žinojau, kad aš tikrai nebūsiu pasivadinus juvelyrė. O priežastis buvo ta, kad labai daug kas vadinasi juvelyrais, tiesiog siuvinėja kažką ir jau ten juvelyrika. Galvoju, ne, aš žmonės atvesiu teisingą suvokimą, kas tai yra. Ir man labai patiko žodis auksakalys, mūsų labai lietuviškas. Buvo mintis ir vyriškoj lyty, auksakalys palikti ir dar kažkokį priedą, ar ne, nuo manęs. Bet man visiškai nelipo ir aš tai bandžiau, galvoju, auksakalė parašiau auksakalė. Aš taip žiūriu, lema taip, biškį reikia. Sutrumpinti. Tarpą. Ir padariau tarpą, pakeičiau vieną raidę. Ir gavosi ir galvoju, brandas. važiuojam su šitu. Apie deimantus Monika kalba ne kaip apie romantizuotą prabangą, o kaip apie racionalų pasirinkimą ir laikmečio ženklą. Vis dėlto skirtumas tarp natūralaus ir laboratorinio deimanto milžiniškas. Aš juos vadinu dar ateities deimantais. Šitie deimantai yra identiški natūraliems, visom savo savybėm, bet kaina jų yra ženkliai žemesnė. Kokia yra iš viso auginamo deimanto istorija atsiradimo? Tai va, praeitam tūkstantmetį jau pradėjo auginti laboratorinius deimantus pramoniai, ar ne? Tai vyko maždaug 57 metais ir tos deimantus naudojo tiek įrankių gamybai, ar ne, kaip mes turim deimantinius grąžtus, frezas ir taip toliau. O tik tai apie 2003-2005 metus laboratoriniai deimantai įgavo juvelyrinę kokybę. Nes vis tiek juvelyrikai reikalingi švarūs, gražūs, blizgantis deimantai. Šiandien ant jos rankų akį traukia keli masyvūs žiedai. Tai mano pačios kūriniai, sako ji be jokio susižavėjimo savimi, tarsi kalbėtų apie kasdienį aksesuarą. Aš net neįsivaizduoju, kiek čia karatų čia. Aš bandžiau skaičiuoti. Geri 5 karatai yra. O aš galėčiau paklausti, kiek čia tūkstančių ant jūsų pirštų dabar spindi? Tuoj pasakysiu, gal 6, 7. Ir jeigu tai būtų ne ateities deimantai, o tie vadinamieji kruvini deimantai, ar ne? Iškastiniai deimantai, tai spėju apie 30 000. Monikai svarbu, kad prabanga būtų ne tik akiai, bet ir protui. Deimantas turi būti toks, kad nereiktų šalia mikroskopo. Monika neslepia ambicijų. Nors juvelyrikos pasaulyje nesu garsenybė, bet aš jau praaugau Lietuvos rinką, sako tiesiai. Ir kaip to įrodymą pateikia faktą, kad jos užsakymai jau keliauja į Ameriką ir Angliją, o mintys siekia dar toliau. O iš tiesų, jūs pavyzdžiui netgi savo klientams, vyrams pareiškėt, kad turėkit kuo daugiau meilužių ir kiekvienai ten, vat man prieš įsijungiant kamerą, aš klausau, galvoju, nieko sau. Jeigu tai būtų mano vyras, ne. Bet taip, kas antras vyras, ko netoks. Atsiprašau, bet kas klauso, girdi, pirštų į save gali besti.
tai mes būsim geriausi draugai, jeigu turit 5 meilužės, 6, 7, prašom ateikit. Papuošit visas, ar nuodėmės padėsit atplaut? Bus lengviau grįžti ir namo, ir pas vieną, ir pas 5, ne problema, ir nuolaidą pritaikysim. O kažkas atsarginės duris turit, nu žinot, ten. Bus. Jeigu ten kasdien grįžinėt pas jūs, tai ir įtarimų gali kilti. Bus. Ji visuomet vadovaujasi tik intuicija. Niekada neužduoda savo klausimų, kurie niekur neveda. Jeigu jaučia turinti žengti naują žingsnį, galbūt net rizikinga, taip ir daro. Vadinasi, to reikia. Beprotiškai bijau tapti milijardierė, netikėtai pareiškė Monika. Šią frazę moteris ištarė juokdamasi, bet juokas tik paviršius. Aš tikrai bijau tapti turtinga, pakartoja ji ir akimirksniu paaiškina, kad po tuo slypi ne baimė pinigų, o baimė sustoti. Tai jeigu konkurentai įsivaizduoja, kad jie yra konkurentai, tegul galvoja, bet jeigu jie pradės pykti, nervuotis ir panašiai, tai reiškia, jie savivertė jų žema ir netiki savo produktų. Ir vadinasi, jūs kažką gerai darot. Vadinasi, aš kažką gerai darau. Kad ir kaip atrodytų, tačiau už stiprios ir provokuojančios moters įvaizdžio slypi labai asmeniški pasirinkimai. Ji neslepia. Motinystė ir darbas jos gyvenime eina greta, todėl kartais artimiesiems ją tenka net pristabdyti, kad primintų, jog be profesinės veiklos ji turi ir kitas, mamos pareigas. Man tai yra normalu, aš ir dukrai dovanoju deimantus ir aš nesuprantu, kad jinai galėtų būti be deimantų, jos karališkas vardas. O štai paklausta apie vyrą, už kurio tvirtų pečių galėtų pasijusti tiesiog moterimi, Monika trumpam nutyla. Skyrybos, pasak žinomos juvelyrės, buvo ilgos ir skausmingos, bet jos gyvenimo nesugriovė, o išlaisvino. Jūs laimingas žmogus, nes akys jūsų šviečia. Ir aišku, deimantai spindi dar labiau, bet ko gero, ne dėl tų deimantų laiminga esat. Pasakysiu taip, pirmą kartą gyvenime taip laiminga. Kodėl gyvenimas yra gražus? Jis visą laiką atneša staigmenų. Ten, kur tu nesitiki. Gyvenimą reikia tikrai mėgautis, švęsti, ne tai kad švęsti, imti iš jo viską. Ir kai tu atviras gyvenimui, tu gausi geriausia, ką galima gauti, ko net nesusapnuosi. Monika Palevičiūtė, juvelyrė, auksakalė, prekės ženklo Aukso kalė įkūrėja, gyvena taip, lyg kiekvieną dieną būtų pasiruošusi naujai staigmenai. Su 10 cm aukštakulniais, su gyvate ant piršto, be jokių stabdžių. Ir atrodo, kad tai tik pradžia. Apie drąsą būti savimi, drąsą rinktis savo kelią, drąsą gyventi savo pačiu, ne kitų primetamą gyvenimą. Apie tai buvo pirmoji mūsų laida. Džiaugiamės, jei patiko ir tikimės jūsų dėmesio lygiai po 2 savaičių. Jaučiuosi taip, tarsi pabuvojote pas mus svečiuose. Į svečius kviesime kas 2 savaitę. Tad tapkite mūsų sekėjais, tapkite mūsų draugais, kad nepraleistumėte naujausių epizodų. Dalinkitės laidos įrašu, pakvieskite tai daryti savo draugus bei artimuosius. Susitikime kitoje laidoje. Iki greito.